Mes esame aukštikalnas ir čia viešbutukas, ar ne? Langiukas viršuk, čia kaip celė kokia. Tada kaip Vietkongo kalėjimas. Arba kaip kokia vienuolė celė. Bet jie turi tolėtą ir jau. Iš tikrųjų dušas, va. Dušas išsimaudžiau. We have to move here, I think. Luxury. I think we have to move here. That would be very romantic. Complain about living conditions ever again. Because never ever. Appears that I'm living in a luxury after I saw this.